Pasakyk tiesą, sakė, jau mane nukirs. Kaip važiuoji per perėjas? Kaip važiuoji per perėjas? Varėm, privarėm kažkokias varžybas motociklų. Visiškai netikėtai. Tai va, varom iš Utenos į Tauragnus. Ir atvaro belekoks debesis, tai vakare pranešė lietų. Tai prie Tauragno ežero bandysim ieškotis kažkokios stovyklavietės, na ir ten nakvoti palapkį. Tai va, o kol neįsilijo, reikia iki ten dar kažkaip dasigauti. Kelias šiaip sau. Mašinų nelabai daug. Ten išventė visi varė, tikriausiai tas lenktynės motociklų. Neužsibuomės ten ilgai, pasižiūrėjom vieną kitą ratą, prasakė ten pradedantieji ir tiesiog tuo pasibaigė. Tai va. Ir iki Tauragnų liko kažkur apie 4 km mažiau. Nu ir varom, puškuojam, vat, kalniukai, pakalnės. Po truputį įveikinėjom kilometrus. Žygis dviračiais. Tai va, baigė to įsilyti. Atvarėm jau į Tauragnus. Tauragnai yra toks kaimelis ir dabar esam Tauragno slėnyje. Tai va, atvarysim prie Tauragno ežero. Ir ką? Ir keliausim. Ir keliausim toliau ieškoti stovyklos, nes dabar įsilieja lietus, reikia greitai padaryti intro. Greitai intro padaryti, keliausim 4 dienas po Aukštaitijos nacionalinį parką. Je, var. Tai vat, esam 16 punkte. Tauragnų slėnyje, Tauragnai. Kaimelis ir toliau varysim palei Tauragno ežerį. Galit sakyti mano klausimas, kur jūs dabar esate? Mes esam dabar mes esam kažkur, kur ką tik praėjo uraganas. 2 valandų uraganas. 2 valandų uraganas praėjo. Ieškom vietos, žiūri fainas takas. Prie Tauragno ežero? Taip, mes esam prie Tauragno ežero. Mano nušalia rankytis. Ir kur mes ieškom? Ir mes ieškom, kur pasistatyti palapinę. Mes ieškom, labai fainas takas, toks magiškas ir labai viskas tanku. Važiuojam kur? Ai, čia jau Aukštaitijos nacionalinis parkas. Taip. Tiksliai. Ir čia važiuojam dabar kelyje į Stripeikius. Taip. Taip. Kur yra Stripeikios yra bitininkystės muziejus. Taip. Taip. Tai va, mūsų tikslas čia rytoj bus bitininkystės muziejus. Šiandien susirasti nakvynės vietą ir sustoti, pavalgyti pietus, kurių dar nevalgėm. Vakarienę ir pietus viename ir ką. Ir viskas, ir pavakaroti. Nes šalta žiauriai, šlapėjau ir dabar dar prasidėjo čia toks žvirkelis. Tai va.
Galiu patikėti, kad mes jau būsim tokioje. Tai taip gražu viskas. Tu pažiūrėk, bus šatinį taip atleidžiamą. Nuostabu. Taip, ir stovykla. Visai nieko. Ir štai, mėlėjai, mes pasakysim paslapį. Oras gal ir nekoks, bet bent jau nėra visų tų muzikinių festivalių žmonių. Taip, nieks mūsų bumčikų neleidžia. Taip. Arba bent jau kol kas. Vis būsim mes ir gamta, taip kaip mums patinka. Bet tai taip, kur šiai ežeras atrodo. Čia turėjo būti pietus. Karštas sumuštiniai su agurkėliu. Laukiam arbatos. Tai turėtų žvirti. Bus papietauta. Tai vat, atėjo vakaras, jau įsikūrėm, štai, pasistatėm palapinę, dviratukas ilsėsi jau vienas, džiūsta drabužiai, sušlapė nuo lietaus, tai vat, pasiklojom lovytės ir lauksim vakaro. Bet saulė baigia nusileisti, varom saulėlydžio į tokį pusiasalį pažiūrėti. Baigė sutemt, palidėjom saulę, užmėdžiu mišką, apsiprausim ir varysim mėgut, mėgut. Rūkas eina virš ežero. Jam labas rytas, apie tarp 7 ir 8 dabar yra. Ir kažkas sugalvojo atsikelti 5 ryto. O ten tas vikšras. Vikšras. Šalta žiauri. Visur rasa. Mėgut, nežinau, man tai vieną kartą gal tik atsikėliau nuo šalčio. Aš nemanau, nuo kaimynų labai man daugiau. Oi, nuo kaimynų, jo. Kito ežero pusėj. Pradėjo balių ten rengti visi ir visas ežeras kilnojasi. Tai vat, biškelį nedamėgojam. Nu, ne biškelį, daug nedamėgojam. Verdam arbatėlę. Apželis dar nori miegą. Apsikapsėjus.
štai yra birutėlės pusrytėliai, paštetukas. O štai čia Gabrieliukas mėgsta labai saldžius dalykus. Jo bus su šokolado vyžiniai košytė. Laukia vandenuką. Arba ta kava. Aš tai mėgstu valgyti iš lūs. Iš lūs. Samuštinių temperatūra minus 20. Minus 20. Tai vat, susipakavom ir ką, ir varysim toliau link Ladakalnio, ten berus kažkokia stovykla turėtų būti ir ką. Ir va, varom. Galim išsivirti sirmydę. Bet tai grybų čia. Kai kuriai atrodo, kaip tai dyksta tie grybukai. Labai labai daug jų čia. Tai va, tai stojam ir stojam. Aplinkiu sakiau grybų randam. Nors patyrinėti jos ilgiau laiko turim, tai galim sau leisti. Labai fainis muziejus, labai dūkis. Ir oras nuostabas. Mūsų svajonių truba, pažiūrėk, kaip atrodo. Pažiūrėk, kokios lankinės gražios, kaip gražu. Taip. Visai autentiškas labai. Thank you.
tos struktūros, kaip jie dedami tenai vidui, kaip susisukė tenai. Tokiu nesumačius nieko. Rimtai, kokie senoviniai tie, kaip jie vadinasi? Apsaugos ant veido, šakas. Statėjai keliminėje viliai. Žinot, kur jis matosi. Varam dabar į kitą. Trebėlį. Vienu žodžiu, jeigu atvažiuosit... Jo, jeigu atvažiuosit, tai čia žinokit, kad realiai, nu, pusę dienos, o jeigu nori viską perskaityti, tai tada dar visą dieną. Bet dabar esam Svirne. Ir čia yra informacija apie bitės. Tai, kas yra bitės, korys, bičių šeima, tai bitės auga, bitės kūnas, o bitės dirba, bičių maistas, tai vėliausiai, tai banis metutės. Nu ką, pradėsim pažindintis. Sveiki. Koks kainas namas, aš jau norėčiau, kad čia mano vieta būtų meniška. Aš čia kursiu visokius dalykus. Žmonės ir skiaučių padarė. Oi, kaip čia gražu. Labai didelė teritorija. Visur ko, visur kur. Prikaišyta, pridaryta visokių tiltukų. Tiesiog galim visą dieną čia būti, domėtis apie bitės, apie bitininkystę ir taip toliau. Tai jo. Kaina žmogui 4 eurai. Tai va. Kam įdomu. Ir dar yra labai skanių obuolių. Jo. Įdomu, tai ir paskutinė trubelė, kurią aplankysim. Atradom Birutėlės rojų. Kvapas, tai žinokit, na, neįmanoma net ir pasakyti. Čia tiek daug augalų susidžiovinta. Čia visi augalai, iš kurių tokių tiesimo medų, ko jūs duoti iš to. Pažiūrėk, kaip greitis, va čia, kaip suprantu, tai greitis yra, ne? Pažiūrėk, kaip jis važiai atrodo sudžiūrės. Taip. Mama labai šitas patikdavo, bet šitas labai patikdavo gamto sudžiavintis. Šiandienas. Čia man rojus yra tam šitai žalėjai.
Man taip per vidurį va šitas savo mėgstamiausias. Ir dar va čia, tu prasme, pažiūrėk, ir net yra tos aguonos, kur kaip seniai matau, iš tikrųjų natūraliai auga. Sudžiavintas. Minam ir bėga nosis, nes lemba sušalėmės tą muziejų biškelį. Tai iš karto sėdom ant dviračio ir pradėjom varyti kaip nežinau kas, nes gan vėsų. Sustojom pietų, sriubos išsivirt burakėlių prie Almajo ežero. Radom štai tokio visai nieko stovyklavietė, visokių pavėsinių, suolų pridaryta, lieptas į ežerą ir čia pavalgysim pietus ir judėsim toliau link Ginučių, link Ladakalnio. Tai va. Labai norim sirdytis, nes labai šalta. Taip, žiauriai šalta, tik sustoji iš karto, drėgmė tokia, šaltis iš karto paima ir nu, esi kažko šilto. Norisi visiškai šilto. Norisi sėdėti prie laužo, gulėti hamakė prie laužo, kaitrus ir įsivaizduoti. Gulėti virš laužo hamakė. Įsivaizduoti, kad esi tropikose. Tropikose. Privarėm su dviračiais prie Ginučių. Nuo Ginučių varysim link Ladakalnio. Tai va dar. Pažiūrėsi kaip vanduo. Ir važiuosim. Bet tu gali patikėti, kad čia kažkada stovėjo viso to spilis. Taip, užlipi ir dar daugiau laiptų. Na, prasme. Jo, aš sakau. Kokie aukščiai pilatėjai. Va, kaip atrodo. Ir ant piliakalnio stovėjo pilis. O kitai pusė vėl ežeras matosi. Kitas jau. Nu va, siekiam Ladakalnį. Einam pažiūrėti vaizdų. Tais laiptais mes kopiam į piliakalnį. Ginučio piliakalnis ten. O kitoj pusėje ežerėlio yra šita stovyklavietė. Pilna stovyklavietė grybų. Nuo vairuškų iki lepšių. Verda greikiai. Išvalgėm visą beveik puodą. Greikiai su tušonke, sūriu ir pomidor padažu. Ir dar agurku.
Labas rytas. Atsikėlėm. Išsikūrėm laužą, pusryčiaujam. Ir varysim pro Ginučius į... Į Palūšę. Tai va, pusryčiam sumuštinį arba tą. Tai parodysiu ir... Ir ką. Ir tiek. Visą naktį buvom vieni vienutėliai. Visoj stovyklavietėj, nieks aplink muzikos neleido. Sekmadienio vakaras buvo, tai visi, kas jau norėjo, atsišventė savaitgalį. Varėm jau iš stovyklavietės, varom link Palūšės. Smagu važiuoti, miškelis saulutė šviečia ir mes čia visai vieni. Jokio turisto, jokių mašinų, nieko. Tiesiog mėgojamas gamta. Na, jis kažkoks išpelkėjęs ežeriukas. Geras. Gal netgi sustosim. Tai ne, klimpsim. Kelios minutės ir arbatai uogo turim. Na, šitos pelkytės. Vakarienys vaisiai bus. Birutėlė labai dėkinga plaukti. Aukštaitijos miestelių gyventojams už obuoliukus. Visi skirtingų rūšių. Bet Gabrielis nemėgsta obuoliukų. Tai valgys Birutėlė. Bet už tokį obuolį galima atsiduoti, kai esi alkamas. Labai skanus obuoliukai. Čia Lūšių ežeras, taip, prie Palūšės. Gal? Taip. Kadangi esam Palūšėj, tai galima aplankyti ir Palūšės bažnytėlę. Tai vat, štokia medinė bažnytėlė. Pabandysime užėti vidų. Deja, bažnytėlė darbo dieną užrakinta, tai tik tais kieme gausim pasivaikščioti. Bet vat iš bažnytėlės kiemo koks vaizdas atsiveria į ežeras, tai nerealus.
Tai taip atrodo Palūšės valtinė. Ir įlankėlė. Gyvybiškai buvo svarbu pasiekti Palūšę, tada kad čia yra cukraus. Taip. Cukraus. Ir tu negalėjai išbūti saldainių, be normalių saldainių ir be šokoladų, nei dienos, nei akimirkos. Ne. Koks tavo veidis buvo parodyti be šokoladų? Negali net parodyti. Tu buvai toks nepatenkinis. Štai gerbėmėjai, matote? Žiūrėk, kaip atėjo laukiai, žiūrėk. Parodė, ką prisipirkai. Napoleonas su šokoladu. Taip, sako, ar galiu dabar suvalgyti, nes neištversiu iki kitos vietos, kur planuojame valgyti pietus. Gali, Gabrielė, gali. Nes tu numirsi tada. Aš net naktį sapnau šokoladą palapinį. Taip. Kas dabar? Kas dabar? Taip mylisi dabar vaikinas su bandele. Skanaus. Atėjo pas Gabrieliuką prašyti Napoleono gabaliuko. Jinai viską mato. Gabrielis sakė, neduos, mažytį. Suko ratus. Va. Privažiavom. Tokį vandens malūną. Bet va šitoj vietoj, tai kai prisimenu, kai pasakojo, kaip prisimenu vaikystė, kai būdavo va, tokie, kur augalai, ir dabar matai dabar užšauto ir nuvalytum tą ir matytus, nes čia labai skaidru ir augalų daug. Ir man patinka, kaip užšalo, tada būna tie oro burbuliukai, matai, kaip sušalia. Ir tai matai, kaip augalai sustingia ten. Jeigu jūs manote, kad šitos plokštės užteko, tai jūs klystate. Tu pasiūk. Garatėlė yra laiminga iki dangaus. Aš numirčiau iš laimės, jeigu gauti tokią plokštę. Įsivaizduokit, atvažiuoja pasis vaikinas ir tokią plokštę padovanoja. O kvapas dar koks. Garatėlė negali atsidžiaugti iš laimės. Ne dėl gėlių. Mes atvažiavome iš to nustabį stovyklavietę, kuriame esame antrą kartą. Taip, Gabrielė, mes pirmą kartą čia naklojom, kaip plaukėjom su baidare. Yra video apie tai. Tai va, ir dabar mes čia vieni, ir čia nustabus vaizdas. Ir mes esam, turim tokį privatų kampą gamtinį. Tai va. Nuo Gaveikėnų vandens malūno atvažiavom į Gaveikėnų stovyklavietę. Tai va, čia nakvosim, mėgosim ir kurensim laužus, stebėsim žvaigždės, ką čia dar, na, visą ką veiksim. Tai va, ir ši stovyklavietė bus jau paskutinė, o rytoj važiuosim iš čia į Ignaliną. Tai va. Tai va, prisitempėm jau kažkiek šakaliuko laužui. Pasistatėm palapinę. Ir ką, ruošim vakarienę ir vakarosim. Žiūrėk, čia dar vienas dyksta, ar ne? Taip. Kažkaip užsikūrė laužas. Bus labiau ekonominis laužas, malkų nedaug. Kažkaip išsiversim. Ir sutiek.
bus ir bambukas tau. Mhm. Eik tu plauti agurkų. Gerai, einu plauti agurkų. Duok. Iš kurio puodo gersi arbatą, įdėsiu šiuo? Iš didesnio. Švarė, plauti agurkų. Einam plauti agurkų. Geras, kaip rūksta dūmas. Tokia linija. Linija dūmų. Vėjo iš vis nėra. Geras. Tokia bus mūsų vakarienė. Taip. Viskas. Aš čempu ir varau prie laužo. Aš jau viskas. Pas mūsų šeimoje būna taip. Kai aš baigiu valgyti, Gabrielis net nepradeda. Nes dar karšta. Aš mėgstu karštą maistą, nieko negaliu padaryti. Gerai. Skanaus. Už ekranų. Aš ten dar palauksiu. Pasisėmėm vandens iš ežero į maišą, į sausmašį, užsikaitėm puodą su karštu vandeniu ir dabar karštą puodą supilsim į sausmašį, kad būtų karšto vandens prausimusi. Susimaišom. Ir turim nuostabiai šiltą vandenį, su kuriuo apsiprausim kiekvieną vakarą. Va taip vyksta pas mus prausimasis šaltuoju metų laiku. Labas rytas. Septynios. Šiandien, kadangi kažkam nesimiegojo, tai atsikėlė 5:15. 5:15 kažkas atsikėlė šiandien. Aš atsikėliu prieš 5. Prieš 5. Ir pareiškė, kad visi kiti turi irgi nemiegoti. Taip. Tai va, ir dabar yra pusėptynios minutės. Reina apkurti laužo. Mažiukai. Ir šalta. Mažiukai, aš laukiu kavytės. Dar kažkas kavytės laukia. Tai palauk, kad nubėgsi iki Ignalinos. Vikšrelis, labas rytas. Iš aš pasirodom. Vikšrelis nori kavytės ir to aš atsikėliau, buvo 4:40 kažkur, tai va, ir dabar yra 7, tai aš dabar jau svajoju apie kavą ir apie tą Napoleono šokoladinį, o dieve. Ir dar ryte, o 6, tai svajoju apie čeburėkus, tos, kur labai skanių mes atradom pirkti Marijampolį, būdami kaimą. Ir galvoju, dieve, ir apie, oi, kiek nugyveno per 2 valandas, tiek gyvenimą nugyveno, tiek planų prikūriau. Tai va, mano kokoniukas. Va, labai turiu prisipažinti, kad pagaliau man šitą miegmaišį pirmą kartą per visus metus naudojant šaltuoju sezonu buvo šilta. Šiandien buvo šilta naktis. Net per karštą man buvo galvojo, ką daryti. Viskas.
Viskas, eina kur. Eik daryt kavos. Tu dar nufotkintų mane dabar. Aha, vėliau. Ką? Vėliau. Dabar? Dabar vėliau. Ir už kiek minučių? Už minučių? Už dviejų. Nuo vakar pietų iki ryto. Ne, turiu meni, kad po nakties, kai tu vakar valgyti iš parduotuvės buvo. Tai va, 4 dienų žygio apibendrinimas. Taip. Taip. Žygis į pabaigą, 4 diena. Taip, 4 diena, per 4 dienas nuvažiavom 60 km kažkur. Apie. Taip. Mūsų maršrutas, gerai, birutėlį. Susikauk. Mūsų 4 dienų maršrutas buvo toks Utena, jeigu sutrumbintai, tai buvo Utena, Ignalina. Taip. Taip. O per vidurį buvo, kas ten, Tauragnas ežas? Aukštaitijos nacionalinis parkas, taip. Jo, mūsų buvo tiesiog, taip. O šiandien yra 4 dienos rytis. Taip. Vis darytis. ir man laimė yra šitoje kelionėje. Man laimė yra šitoje kelionėje, kad nesugedo Gabrieliaus dviratukas. Nes kiek vasarą važinėjom, tai panašu taip, kad jo senukas nebeatlaiko kelionių su krepšiais dviračių. Taip. Jo, su juo galima tik taip pasivažinėti šiaip, nes po 10 dienų intensyvaus važiavimo ir keliavimo po Lietuvą labai sugedo jo dviratis. Jo, tiesiog neatlaiko jau senos dalis ir netgi jeigu keiti naujom, tai
Nu, tiesiog morališkai pasienęs. Tai va, vienu žodžiu, reikės pirkti tikriausiai naują dviratį kelioninį tokiom kelioniam, kuris gali atlaikyti didelis svoris ir didelis atstumus, nes su šiuo metu esančiu dviračiu, tai baisu kažkur toli važiuoti. Taip. Ir labai baisu buvo, kai Gabrielis pirmąją žygio dieną prie Tauro Gnu pasakė, kad man čia kažkas negerai, pradėjo braškėti vėl. Jo, tikriausiai vėl subirėjo guolis prie pedalo. Nu, kur sukos pedalai, tenais yra guolis ir subirėjo, nes irgi nuo svorio. Kai važiuoji su maišais į kalną, labai stipriai mini intensyvi ir tiesiog nuo tos perkrovas subyra. Ir berods nesenai keistas buvo. Pavasarį. Ne, buvo keistas, o dabar kaip pedalų. Po vasaros to subyrėjimo. Irgi ten, kai buvo įsikirtęs ratas. Ar tada, kaip pedalus keitė. Ar vasarą, ar pavasarį. Gal vasarą. Na, vien žodžius, tai čia keli mėnesiai ir per kelis mėnesius nebėra naujo gorio. Na, bet nesmė. Esmė tame, man laimė va dviratis, o kita laimė, kuriame aš negalėjau būti, tai yra ta pirmąją dieną atsitiktinai pravažiuotos motociklų lenktynės, o viešpatė Marija. Tenai buvo man viskas, aš jau ten akytės. Žinau, kad tai žiauriai nesaugu, kad ten gali belia kaip susižaloti ir gali žmonės ten žūti ir panašiai, bet man tie ekstremalus dalykai, tai Jėzau, per pilvuką eina širpalaiukai. Tai gaila, kad mes negalėjom ten likti, nes buvo tokio dydžio debesis, kad tiesiog mum būtų dar labiau sulyję, iš tikrųjų, jeigu buvo viskas taip ir apskaičiuota, kad pabuvom, bet tik negalėjom ilgiau pasimėgau dėl to artėjančio lietaus. Taip. Ir visa kita, kad aš, pavyzdžiui, esu Aukštaitijos nacionaliniam trečią kartą. Ir šitas maršrutas, šito maršrutu nesu važiavus, kurio važiavom. Ir žiauriai fainas, iš tikrųjų. Labai daug miškų, labai... Labai daug kur palei ežerus važiuoja. Taip, ir čia man įdėlų, pavyzdžiui, aš labai norėčiau gyventi Aukštaitijos nacionaliniam parko ribose. Nes čia viskas, kas man patinka, miškas ir daug vandens. Ir gali daug vandenių trasų prisigalvoti. Plaukit jau. Taip. Labai daug. Ir labai nerealios stovyklavietės, tikrai. Taip, ir jų labai daug. Ir dar kas važiuojant dviračiai su krepšiais, man labai patiko, kad čia nėra tarkinių keliukų, bent šitų maršrutų, kur važiavom. Nebuvo ne vieno tarkinio keliuko, tai žiauriai fainai, tikrai tokie suvažinėti. Nebuvo kur tokių vietų, kur su traktoriais važinėja pastovi nuolatos ir tie traktoriai padaro tokios kaip tarką, kur važiuoja tuk. Ir tada žiūri, pirė nemalonu važiuoti, jeigu dar koks nors smėlis arba žvyras palaidesnis toks, dar tą tarką dasyta, tai iš vis neįmanoma... Apsipiliu. Neįmanoma važiuoti, tai va. Na, o tu, Gabrieli, kuo džiaugiesi? Aš džiaugiuosi, kad... Laukleis pasakyti, aš kuo džiaugiuosi, nes man svarbu, kad nebuvo jokių ten... Nu, pirmą tą naktį buvo tenai kitam ežero krante. Šiaip viskas nuostabu, man čia yra, nežinau, džiaugiuosi kiekvieną akimirką. Nes mes vieni, miškas, gamta, stovyklavietėse vieni. Ir džiaugiuosi tais skaniais obuliukais dar, kurių parsivešimės į Kauną. Ir galėsiu taip suvalgyti. A, galiu pasakyti? Taip, dabar tavo eiliai sakyti, sutrumpinta. Ai, sutrumpinta? Taip, nu, kas tau yra laimė iš toje kelionėje? Man yra laimė, kad nesušalam, nes iš tikrųjų jau naktis vėsios ir mano mėgmaišis buvo vasarinis. Dar buvom pasiėmę kaldrą ant viršaus, taip, nu... Suprantu, dėl ko aš apsilėjau, nes čia tavo padukas tom skilutėm, aš pamašau, kad čia tos skilutės. Taip, vat, ir nesušalam. Nors, vat, praeitą naktį gan buvo vėsoka, bet, na, kažkaip ištvėrėm. Tai vat, dar gerai tas džiaugiuosi, kad nebuvo stovyklavietės į kažkokio marozo būdulio ir dar kažkokio su baisio muzikom. Tik vat, gal pirmoji stovyklai buvo, bet ten kitoj pusė ežero, tai, na... Taip. Grojo muzika, bet nelabai ten kažkaip baisiai. Nu jau, atsiprašau, aš nemėgau tą naktį, tai baisiai. Nu baisiai, nu gerai, tada baisiai, užskaitam baisiai. Tai va, o daugiau visos naktys buvo visai geros, nes na, dvi dienos darbo dienos keliavimo ir dvi dienos savaitgalio. Tai
jau nuo sekmanio vakaro visi tokie šventikai išsiskirstė visi. Nu, Gabrielis nemoka pasidžiaugti, nemoka. Tai žiūrėkas pasidžiaugti pas mus. Ar džiaugiesi, kaip šeimoje aš sudarinėjau maršrutus kelionį? Taip, džiaugiuosi, kad nereikia man sukt galvos, kur stosim. Taip, mes vienas kitą papildom. Taip, man patinka vykdyti, o man patinka labai ieškoti ten, žiūrėti vat, visus maršrutus sudarinėti, žiauriai fainai man patinka. Taip, vat. Ir, o apie negatyvius dalykus kalbėsim? Ne, nekalbėsim. Aš tik noriu priminti žmonėm, kad jeigu jūs būnate gamtoje, tai gerbkite gamtą ir nepalikite šiukšlių. Taip. Kol neįsiplečiau šitą temą, nes fū, gerbime jūs. Tiesiog. Taip. Gerbkime vieni kitus. Taip, ir kas čia dar? Man dar žiauriai patiko bičių muziejus. Ai, jo, pamiršau. Jo. Nu, jo, pamiršau. Matai, man atėjom tie motociklai, taip. Tai va, man labai patiko bičių muziejus. Ten tikrai yra daug ką aplankyti, apžiūrėti ir ten norėtųsi būti ir būti. Bet mes ten labai, taip, labai ilgai neužsibuvom. Tai šiaip, jeigu atvažiuotume su mašina, tai ten, nu, grinai pusdienis koks. Jeigu norėtumėt viską perskaityti, susipažinti, o jeigu norėtumėt, pavyzdžiui, laikyti bites, tai jo, pirmiausia, galbūt į tą muziejį būtų įdomu nuvažiuoti, apsižiūrėti. Gal tada kiltų minčių jum kažkokių idėjų ir ne kokius nors ten standartinius avilius pirktumėt arba ieškotumėt, na, galbūt tada, sakykime, tų senovinių galbūt avilių, kad būtų autentiškai pasis kokioj sodyboje ir panašiai. Tai vat, nu, tikrai įdomu buvo. Kas čia dar? Ir man dar patiko tos Tauragno ežeras. Taip. Ai, va, ir dar noriu pasakyti tai, kad buvo man keista, kodėl, pavyzdžiui, prie Tauragno tokio ežero nėra įrengta stovyklavičio. Buvo keista. Nu jo, ten daug nebuvo, iš tikrųjų. Ten iš viso nebuvo. Tokių, vat, kaip, tarkim, Aukštaitijos nacionaliniam, kur tu važiuoji, vat, pasižiūri, kuris to vyklavietė, ne? O ten iš viso nėra tokių, ten yra tik Tauragno slėnis, o šiaip stovyklaviečių, kad įrengta, tai nebuvo. Bet ten labai faina, tikrai. Taip, pailgas ežeras, gilus, ir irgi labai daug gamtos. Tai tiek, ir labai dugnas gražus, toks smėliukas, žvyras. Nėra kažkokiai labai jau ten dumblo, kad būtų, tai tas patiko. Taip, tikiuosi išlys saulutė. Jo, prasigėdris ir viskas normaliai. Važiuosim jau namo su saulė link Ignalinos. Tai vat, pabaigėm susipakuoti visą ką. Paskutiniai arbatos gurkšniai ir varom pirkti dar Napoleono. Princesiai. Nes tas netiko, nes buvo sušalęs. Taip. O Gabrieliui viskas tinka. Na, viskas tinka. Visus sausainis pabaigiau. Viskas. Taip, viskas. Taip. Tai va, apžvalga padaryta. 4 dienų. Tokios takelis. Labai jau čia įsiplėtėm. Dar kokį vieną, kaip manat, laužą prigesinam ir važiuosim. Įsišvietė saulutė, geras oras, varysim. Suvalgom šitos dar kartą, kavytį ir su liūdėsiu atsisveikinam. Su liūdėsiu, aš tai su liūdėsiu, nes šiandien, kai važiuoju geras oras ir visai nesinori man išvažiuoti tą triukšmą į miestą ir panašiai. Taip. Suvalgom ir varom į traukinį. Taip. Dabar turėtų būti Gabrieliaus gaidelė. Ačiū, žiūrėsim. Susitiksime kitame video.